akmenineugnis.lt. Turkiškų pirčių ir židinių įrengimas. Labas rytas, pirties mylėtojai. Tikiuosi, kad esate sveiki, kūrenate savo šeimos šiltąją ir vakare mėgausitės teisinga pirtimi. O netrukus laidoje, ką privalote žinoti apie eterinius aliejus ir kaip juos pasirinkti, kad nepakenkti sau bei aplinkai. Nesvarbu, kiek kas ten girtų eterinį aliejų, jeigu jo kvapas netinka, vadinasi, jis yra nenaudingas ir šiuo momentu jis yra nereikalingas. Be to, jūsų lauks ir patarimai, kaip jaukiai jaustis pirtyje mišioje kompanijoje. Kur reikia laikyti vantas, kurias dar naudosite ir kitoje pirtyje. Tad gero bei naudingo pusvalandžio su mūsų laida. Jau ne kartą esame kalbėję apie eterinių aliejų naudą mūsų kūnui ir sielai. Mes, pirtininkai, ypač mėgstame ir visada naudojame savo pirtyse tam, kad juos palepinti. O ar žinote, kuo yra išskirtinis lietuviškas ekologiškas pušų aliejus? Mes esam susigyvenę su savo aplinka ir nepastebim tų pušynų, kurie aplink mus gyvuoja tūkstančius metų ir skiria mums neišpasakytą naudą mūsų žmonėms, mūsų organizmams. Pušų eterinis aliejus savo sudėtyje turi daugiau negu 50 komponentų. Nors kai kurie komponentai yra labai mažais kiekiais, šimtosiom procentiniam dalim, tačiau kiekvienas iš jų yra atliekantis savo funkciją, apsauginę funkciją. Nuo virusinių susirgimų, nuo grybelinių, nuo mikrobų ir taip toliau. Augalai yra pagalba žmogui. Kiekvienas augalas yra gamybininkas. Jis savyje sintetina, kaupia, gamina eterinį aliejų. O mes tik išskiriam vandens garų distiliacijos būdu. Todėl prisijimti sau tokią garbę, kad mes gaminame eterinį aliejų, būtų truputėlį negarbinga. Visa tai atlieka augalai už mus. Mes tik naudojamės jų teikiamą pagalbą žmogui. Ir svarbiausia, naudojant eterinius aliejus, neužmiršti, kad viskas, ką mes gauname iš gamtos, yra labai naudinga. Tik reikia naudoti saikingai. Eterinius aliejus galima perdozuoti. Ir tada gali pradėti galvą skaudėti. Taigi, naudokim saikingai. Po keletą lašelių galima ant molio gabaliuko, kurį mes vadiname difuzorium, patalpinti pirtyje ir jūs mėgausitės nepakartojamų aromatų savo pirties procedūrų metu. Labai džiaugiamės, kad lietuvišką pušų eterinį aliejų myli ne tik tai lietuviai mėgsta ir naudoja, bet jis yra vertinamas ir visame pasaulyje. Ir galiu pasakyti, kodėl. Šiame pušų eterinėme aliejuje, kuris yra gaminamas lotyniškas pavadinimas Pinus silvestris arba paprastoji pušis, jo sudėtyje yra labai subalansuotas veikliųjų medžiagų kiekis. Jame nėra tiek daug terpentino kaip kalninėje pušyje. Ir dėl to jisai labai gerai priimamas mūsų organizmu, nedirgina odos, nedirgina, nealergizuoja, gali naudoti tiek suaugę, tiek vaikai. Ir mielai renkasi žmonės aromatizuoti savo aplinką, suteikti jai geresnę kokybę. Labai rekomenduoju namuose turėti pušų eterinio aliejaus buteliuką, kad jūsų namai visada kvepėtų pušynų. Ir tai jums tiesiog bus puiki apsauga nuo visokių žalingo poveikio. Žiūrėkite, sanatorijos yra statomos pušynuose. Pušynų kvapas tai yra fitoncidai, tai yra tie patys eteriniai aliejai, kuriuos išskiria pušys. Ir vaikščiodami po pušyną mes gauname didžiulę atgaivą, didžiulį raminantį poveikį.
antiseptinį, nors mes tarytum ir nejaučiame to kvapo. Tai jūsų namuose tas kvapas irgi turi būti toks natūralus, foninis, nedirginantis. Ir reikia tikėti, kad tie augalai, kurie išskiria eterinį aliejų, jie atlieka savo veiklą, savo poveikį, apsaugomus nuo visokių nemalonumų, puolančių bakterijų, virusų ir visokių kitokių negandų. Mūsų laidos ekspertė, įmonės Mėta technologė Gražina Viskupaitienė pateikė ir kelis įdomius faktus. Dar noriu Jums papasakoti vieną įdomybę apie eterinių aliejų lakumą. 19 amžiaus pradžioje prancūzų parfumeris Charles Piesse pasiūlė eterinių aliejų lakumą žymėti natomis, nu kaip gamoje. Taigi, įvairūs eteriniai aliejai turi tam tikras natas. Aukščiausią natą, vidutinę natą ir bazinę natą. Tai aukščiausia nata, tai eterinio aliejų lakumas išgaruoja per 24 valandas. Vidutinė nata 1-2 dienas. Ir būna stabilus, jaučiamas aplinkoje. Ir bazinis gali savaitę laiko išbūti aplinkoje. Tai pušų eterinis aliejus yra priskiriamas prie bazinių. Mūsų aplinkoje jis gali išbūti iki savaitės. Dar viena įdomybė. Turbūt ne visi žino, kad elementas cinkas reguliuoja mūsų uoslės stiprumą. Jeigu šio elemento organizme yra mažai, mūsų uoslė susilpnėja. Taigi, jeigu mes pradedame ko nors neužuosti, tai žinokit, nebūtinai COVID-o poveikis. Gali būti, kad mums trūksta cinko elemento. O kaip reikalai su jūsų uoslė? Jei nieko doro, tai dabar jau žinote, ką reikia daryti. Kalbėti apie eterinius aliejus ir nepasakyti, kad jie labiausiai yra naudojami aromaterapijoje arba gydime kvapais, tai nepasakyti nieko. Kaip reikia rinktis eterinį aliejų? Pagrindinis kriterijus yra, ar kvapas malonus mums, ar nemalonus. Nesvarbu, kiek kas ten girtų eterinį aliejų, jeigu jo kvapas netinka, vadinasi, jis yra nenaudingas ir šiuo momentu jis yra nereikalingas. Kadangi gamta mus vystė, tobulino tokiu būdu, kad mes neišnyktumėm žmonės įvairiais būdais nenusinuodytume, tai kvapas mums yra kaip signalas, ar mums ta aplinka tinkama ar netinkama. Jeigu kvapas yra tinkamas, mes einam į tą aplinką. Jeigu jis yra atgrasus, mes bėgam iš tos aplinkos. Taigi, kai pasirenkam eterinį aliejų, mes susikuriame savo malonę aplinką, kuri mus pakelia emociškai, o gera nuotaika tai ir yra pats geriausias gydytojas. Taigi, pasirenkame eterinį aliejų, bet yra perspėjimas. Jį naudoti neilgiau kaip 3 mėnesius. Mesgi maistą keičiam, stengiamės įvairų naudoti, nes vieną dieną mums reikia vienokių medžiagų mitybinių, kitą dieną kitokių. Lygiai taip pat ir eterinį aliejų. Jeigu mums liūdna, mes renkamės labiau pakelinti emocijas, teikianti greifruto arba karčiojo apelsino eterinį aliejų. Jeigu norime, kad subalansuotų, pasirenkame tą patį pušų eterinį aliejų. Ir kiekvienas gali tokiu būdu pasirinkti, jeigu norisi gerai išsimiegoti, tai arba melisų, arba levandos eterinis aliejus. Bet vėlgi noriu grįžti prie to paties, kad būtinai, kad tas kvapas būtų malonus. Nes jeigu bus dirginantis, jūs neužmigsit. Todėl gali tas pats eterinis aliejus jūs veikti ir migdančiai, ir žvalinančiai. Svarbu, kokioj esate emocinėje būklėje tuo pačiu tuo metu. Nes patys eteriniai aliejai turi tiek daug veikliųjų medžiagų, kurios įvairiai veikia. Vienos pakeliančiai, kitos raminančiai. Taigi labai rekomenduoju
pasirinkti jums malonų eterinį aliejų ir jį naudoti kokius 3 mėnesius. Po to vėl ieškoti naujo eterinio aliejaus ir tokiu būdu kvapų pasaulis jums suteiks didžiulę gamtos įvairovę ir praskraidins jūsų nuotaiką, pakels emociškai, pamatysit, kad mūsų pasaulis yra labai turtingas ir nuostabus. Netrukus laidoje patarimai, kaip jaukiai jaustis pirtyje mišrioje kompanijoje ir kur reikia laikyti vantas, kurias dar naudosite ir kitoje pirtyje. Netrukus laidoje patarimai, kaip jaukiai jaustis pirtyje mišrioje kompanijoje ir kur reikia laikyti vantas, kurias dar naudosite ir kitoje pirtyje. Labas rytas, pirties mylėtojai. Sveiki. Šiandieną mes tokio gražioje kompanijoje susirinkome neveltui. Mes turime jums keletą patarimų. Ir su manim yra Edmundas ir Egidijus. Mes esame jau patyrę pirtininkai, kaip kažkas įvardėjo, kad esame ekspertai pirties. Tai šiandieną mes kalbėsime apie tai, kas yra svarbu pirtyje. Apie galbūt smulkmenas, bet kurios yra iš tikrųjų labai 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 svarbios. Ir mūsų pirma tema šiandieną yra apie aprangą pirties. Taip, Sauliau, reikia apie tai kalbėti, nes turiu pirtį su pirties profesionalas jau daug metų. Ir žmonės ateina į pirtį skirtingai apsirengę, vieni nusirengę, kiti apsirengę ir tenka paaiškinti, kaip teisingai būti pirtyje. Kaip ateina vyrai į pirtį apsirengę? Sintetinės glaudės, šortai kaip parašutai, kroksai, šlepetės ir visą tą dešą. Kur? Į pirtį. Edmundai, kodėl tai yra nesveika? Nu, visų pirma, visų glaudžių, visų šortų parašyta. Skalbti 40 laipsnių temperatūrą nedaugiau. Ir tik rankomis. Niekas nežino, niekas netrinėjo, kaip sintetika elgiasi tokia temperatūra, kaip pas mus yra pirtyse. 60-70 laipsnių. Gal jos įskiria kažką tai blogo. Ir greičiausiai įskiria kažką tai blogo. Vienas dalykas. Antras dalykas, eiti su, vadinom, šlepetėm arba tais kroksais į vidų. Nu, ne visai higieniška vien dėl to, kad tu jau įneši purvą iš priepirčio, nešvarą iš priepirčio, o išeidamas išneši drėgmę į priepirtį. O kitas dalykas tai yra šortai, tie pabaiso šortai, kuriuos mes labai nemėgstame savo pirtyse, tai yra kas blogumas? Kad vienas dalykas, kad kai žmogų vanoji su šortais gulinti ant plautų, tu gerai neišildai toj vietoj kūno. Visos trienos, visos pilvas. Esminis dalykas. Tiek pas vyrą, tiek pas moterį šitoje vietoje yra pagrindiniai dalykai. Ir mes šitoje vietoje uždengiam. Uždengiam nuo temperatūros, nuo vantos, poveikio. Ir po to jisai puikiausiai žygiuoja į, sakysim, į akietę. Ir vienas efektas koks. Čia gerai neišilom. Ir dar atšaldom. Ir jis pareina, parneša tą kiberą vandens šortose. Prilaisto visus pakampius, priepirtis, sušlapina suolus ir visa kita. Ir dar negana to, jis dar labiau atšaldo šitą ypatingai jautrią zoną. Taip, ir tai veikia mūsų prostatą vyro, tai mūsų visa sveikata toje vietoje tikrai nepagerėja. Galų gale prakaitas įsiskyręs iš jūsų per glaudės nepatenka į išorę, jisai lieka po glaudžių. Tai irgi nėra gerai. Didelis blogis, kai moteris ateina į pirtį, dėvydamos ištisinį sintetinį maudimuką. Na, dar moteris galvoja, o kas čia tokio blogo? Na, tai įsivaizduokit, ant viso kūno sintetinis maudimukas, ištisinis, reikia vanoti, nugaruoti kai tokia etmė odos. Vanojimas plotas. Tai kaip galima ten pasiekti iš jūsų šiluma, su vantomis, su visais pirties reikalais odas? Mūsų pirtininkai turi labai gerą tokį posakį, kaip koks žmogus atsigula pas tave vanojimui, tada paprastai sako, mes neskalbėjom mašinos, mes neskalbėm jūsų vaudybasi rūbų. Mes rekomenduojame užmiršti sintetinius audinius ir pereiti prie natūralių, prie lininių, medvilninių, naujai atsiradusių kanapinių audinių, kurie yra sveiki ir odai, ir jūsų visam kūnui. Ką mes galim pasiūlyti vyrams, Egidijau? Vyrams pirtyje galim pasiūlyti
pridengtuką. Pridengtukas. Pridengtukas, turtadingis, džiaugsmadingis. Kažkada moteris pavadino gėdadingį, bet vyrai užprotestavo. Mūsų vyrai turtas, bet kad, kaip sakant, nebūtumėm visiškai nuogi, galime prisidengti. Tai labai paprasta. Čia sakysim, priekinė dalis. Taip, priekinė dalis. Galime už pakalinę dalį, jeigu kas nors gėdės. Taip, tai mums demonstruoja, ir su, o kuri čia priekinė, kuri už. Man nesvarbu, jos abidvi vienodos. Manai? Ten pastaras pavadinti. Gerai. Tai yra priekinė ir užpakalinė, jeigu kažkas tai nori prisidengti iš abiejų pusių, bet aišku, šitas labai geras dalykas, kadangi tu jautiesi kaip ir nuogas, bet kartu ir... Na, tai įsivaizduokit, vyksta vanojimas ir tu guli ir tavo nugarinė dalis jau yra nuoga, tu gali puikiai vanoti, trinti, šveisti, pilinguoti. Nu, ir patogas dalykas ir daug vietos neužims jūsų pirties krepšelyje. Kiekvieną siuvėją bet kas gali padaryti. Netgi nebūtinai siuvėjo, aš tiesiog paėmė vakare, Edmundas yra mūsų auksarankis, paimtumėt pasisiūtum per... Kaip patim šitą balatoną? Per šitą, per vieną vakarą. Ir aš turiu jau tokį sudėtingesnį. Tai yra mūsų vadinamas tradicinis pirties sijonas. Jis yra iš labai lengvo audinio, čia yra medvilninis, ko geras, su lino priemaiša. Svarbu paminėti, Sauliu, kad frotiniai nelabai tinka. Taip, tie pirtiniai frotiniai yra... Sunkus, užlampa, krenta... Ir tu vanoji, vanoji, vainoji. Išsitampo. Ir tu jau tik kaip jau tavo sijonas keliauja žemyn. Tada iš tikrųjų būna labai sudėtinga, nes vantų mes negali iš šoną, o sijonas gali nukristi pačiu netinkamiausiu momentu. Tai yra pridengtukas. Iš abiejų pusių, tai yra visiškas sijonas, užrišimas yra patogus, einat į akitą, galite nusirišti, nusimesti, išsigręžti, išsispausti, viskas, užsidėjotų vėl įsisausas. Tarp kitko labai greitai žiūsta. Kas dar svarbu paminėti, tai kad vanojant pagal pirties etiketą, tai pirtininkas turi būtinai būti prisidengęs. Čia labai savo. O kas guli, gali būti nuogas, kad atlikti pirties procedūrą. Dėl to va, tokie dalykai tikrai pagelbėja būti nenuogam. Ir iš tikrųjų, va, kalbant apie nuogumo, sakysim, problemą, kuri kaip ir egzistuoja pirtyse, tai pasigyti pirtį viešint, šitoje dūminėje pirtį, iš tikrųjų, problema labai paprastai spręsta. Tiesiog yra minimalus apšvietimas, tai yra maža lemputė, kuri mirksi kampe, tam, kad tu tik matytum, kur nuėti atsigulti ir panašiai. Nieko tu negali žiūrėti. Ar tai vyras, ar tai moteris, to labai visų tenai subtilybių tu tikrai nematysi. Jaučiasi gerai ir žmonės, kurioje pirtyje, nes niekas nemato, neižvelgia ten kažkokių tai trūkumų ir jaučiasi visa kompanija tiesiog šiltai tamsoje. Lietuvė iš prigimties yra kukli tauta, bet kai pastebiu, kad ir pirtininkai per pirmą užėjimą, kai nam tik sušilti, pagulėti, pirmą garą sutikti, tai vis dėlto žmonės visi dengia. Rankšluostėliai, moteris skraistės, rankšluošiai, bet paprastai po pirmo užėjimo, kai nusiprusėm pirmą prakaitą, tapame švaresni. Visi tie dalykai jie keliauja ant pakabų, džiūsta ir žmonės natūraliai elgiasi pirtyje. Bet pas mus, Egidijau, žinok, jau dabar pavyzdžiui žmonės padeda suprasti, kad pertikliniai rūbai pirtyje yra nelabai tinkantis dalykas. Ir jau mažai, daug mažiau reikia aiškinti žmonėms apie tai, bet vis tiek tokiu atveju pasitaiko. Paprastai. Pažiūrėkime į aplinkinę šalis, Latvijai, Estai, Suomijai, kad ir vokiečių... Jie protestantai, liuteronai, tai yra... Yra religinis atmeskių momentas, nes esam pirtinė bažnyčioje, čia gamtos bažnyčia. Elkimės natūraliai ir kiek galima, būkim nuogesni. Mes einam link to ir visiems linkime tiesiog, kad pirtyje būkite atviri, kaip sakant, sielą ir kūną. Tai tada bus visiems gerai. Ir gerkime kitą ir pirties garą. Taip. O dabar Eriko Glazausko auksinis patarimas visiems mylintiems vantas. Po pirties reikia kažkur tai padėti vantas. Aš pavyzdžiui jas arba kažkur tai utilizuoju, nes vantų negalima mesti į konteinerius. Arba tiesiog, jeigu jos dar yra naudingos ir dar galima jas panaudoti, aš tiesiog jas žiemą padedu, kai jos sušaltų. Erikai, žinau, kad tavo panaudojimas yra dar kitoks. Taip, aš irgi susidūriau daug visokių problemų, vienaip ir kitaip bandžiau, palieki pirtį, pirdžiūną, panaudoti antrą kartą sunkiau. Sušunta jos ten. Man labiausiai pasiteisino praktiškai, tai jas po pirties išplaunti ir kurios buvo kompresai naudojamas, vėdinimui, jeigu jos geras yra, kai jas išnešti lauką ir pakabinti buriais lapais,
kad visa drėgmė dar išvarvėtų. Čia vanta dar jau buvus pirty. Tai. Ir dar visai viskas sukosi. Pilnai vat, rytoj pirty dar galės dirbti. Ir kad vat, drėgmė nebėgtų į kuotą, kad lapai būtų puresni, aš esu pasidaręs tos kabiniukus ir sukabinu. Čia negauna lietaus, vėjas prapučia, kitą dieną vėl pilnai galiu jas naudoti. Čia ir vasarą, ir žiemą čia bet kurio metų laikų galima. Taip. Jis savotiškas dekoras, kaip ir tavo didžioji vantų sieda. Kitoje laidoje nagrinėsime, kam pirtyje reikalinga kepurė. Kai kaista galva, tada gaunasi kas. Jums silpna, jums nemalonu. Dar gaunama širdis. Taip, viskas, visos nemalonus pojūčiai. Tai geriausia apsauga yra, aišku, yra sėdėti gerą kepurę. Kokios natūralios priemonės tinka garinės ir pirties valymui? Netgi tokius neromantiškus namų tvarkymo darbus galima priartinti arčiau gamtos ir padaryti savo rankų namų spa. Čia gamta irgi ateina į pagalbą. Grįžta tai, kas buvo gera, užmiršta. Ir yra tokių puikių priemonių, kaip garstyčių milteliai, putoklis. Ir kas yra vibroakustinis žilvičio vytelių masažas? Iš kur jis atsirado? Lietuva pasiekęs būtent iš Japonijos, kur samurajai naudoja masažai bambuką. Be abejo, bambukas yra gerai, bet žilvytis yra mūsų krašto augalas. Šiandien tiek naudingų patarimų. Mėgaukite savo šiltojoje, palepinkite savo artimus ir pratinkite savo vaikus. O jie ūktelėje tikrai jums pasakys didelį ačiū. Vande ir gero garo pirtyje. Jau gerai tau. Per visą tą laiką norėjau kažką pasakyti protingo. Bet kažkur visi žodžiai išbyrėjo. Akmeninė ugnis.lt Turkiškų pirčių ir židinių įrengimas.